Atrodo, kad sako, esi sėkmingas žmogus, bet meilėje tos sėkmės nėra labai daug. Mes išsiskyrėm Tenerifei. Jevutė sako, nu viskas, man buvo sunku. Ar pagal tave normalu yra kontroliuoti savo antrą pusę? Suprantu, kad aš padariau tikrai nemažai klaidų. Su juo aš negaliu susilaukti vaikų. Ar tai manie problema? Ne. Kaip atsakytum į tokį... Galiu pasakyti tik vieną dalyką. Viską taip atidavė išmetį, kad tik greičiau išeit? Taip. Ir dar atėmė mašiną. Tavo jį padovanojo. Jo. Noriu užjausti visus, kurie skiriasi, ir palinkėti tiems, kurie dar nesiskyrė, to nedaryti. Vienas kitam atleidom, paleidom, bendraujam. Tai gal vėl susimėsit? Nemanai? Jų nemanau. Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Nerimas, jaučiu tavo, net balsą dramą. Jaudinuosi pirmą kartą į materialistę atėjau. Iš džiaugsmo verkimo. Tikrai, pagaliau pamačiau. O tu neeidavai, tiesiog nesi klubo žmogus, kaip čia pasakyti? Nebesu. Bet tai netusini, iš viso neini niekur taip pauliavoti, pabaliavoti, paišėti, kažkur tai pasižmonėti. Ramiau, kokio kalijano ten, kokio gerimuko, žinai. A ne? Tai tu toksai, ką reiškia balansės žmoguje, žinai, ką tau reiškia balansės, pavyzdžiui? Tai reiškia, kad ir patusint, ir pamėgot kažkoks atsisegęs klinas. Balansas, aš skaitau, kad yra žmonės, kurie, žinai, tarkim, kai aš pats dirbu su žmonėm su mytyba, su sportu, tai dažnai matau tą tokį, žinai, fanatizmą. Žmogus, pavyzdžiui, gyveno vienokį gyvenimą, o po to jisai nutarė, nu viskas, dabar aš sveikai maitinuosi ir sportuoju. Ir, žinai, atsisako absoliučiai visko, savo malonumų, arba ten netgi tai, kas jam patiko, jisai to nedaro ir, aišku, nu, tu negali taip gyventi, jeigu tu buvai įpratęs 40 metų vienaip gyventi ir nutarti vieną dieną, kad tu pasikeisi 100%. Neįmanoma tai yra? Net nereikia, aš sakyčiau, o kam? Klausyk, Artūrai, fainai, kad atvarėjai, ačiū tau. Ačiū tau. Nerimauji, jaudinėsi, sako, kažkoks toks, žinai, kur būna, tu toks man jaučiu įsitempęsisi, neatsipalaidavęs. Aš po sportą. Ai, okei. Okay. Štangas kilnu ar kažką kitą darėjai? Nugarą dariau. Nugarą dariai. Aš su treniruokliais dabar sportuoju. Šiaip, iš tikrųjų, anksčiau labai, labai rimtai norėjau sudalyvauti trikovės varžybose. Kas eina į trikovę? Trauka, spaudimas ir pritupimai. Tai tris metus ruošiausi, buvo labai intensyvus toks periodas, žinai. Buvau ir stiprus, ir didelis. Ir po to kažkaip aš pavargau, žinai. To štangos, 3 valandos treniruočių kiekvieną dieną, daug maisto, skausmas, masažai. Nu, labai, žinai, profesionalus sportas. Ir dabar aš tiesiog mėgaujos, einu į salę pajudėt 45 minutės, čiožinėjau, redučiais važinėjau, tai numečiau 10 kg, jaučiuosi fit, gerai. Ir va čia ir atsiranda balansas, žinai, sportuoju 3-4 kartus, 2 kartus pačiožinėjau su pačiūžom. Bet to klausyk, o kas tau atsibodo tam, pavadinkim taip, einant į pro sportą? Aš kažkodėl man atrodo, kad tai yra labai vieniša, žinai, tą daryti. Nes aš, pavyzdžiui, pasižiūriu ten, kaip ruošiasi triatlonininkai, pavyzdžiui, žinai, ten vienas bėga ilgai, vienas mina ilgai, vienas plaukia ir jis vienas. Nu, tu dvies ten neplauksi, nu, seni, kaip denelė šiandien, žinai, gerai, kaip tavo, žinai, nu, toks labai tu vienišas, žinai, yra, ne dėl ne, to tu metai, pavyzdžiui. Tu kompaniją turi, taigi susitari, žinai, salėje ateiti. Jo, varm paspausim, geriu kebra. Pasaugosi mane, žinai. Okay. Ne, nu ten, žinai, kai svorė jau pritupimas 180-190, tai jau vienas tu neini tupti. Jau paprašai, kad... Kažkas padėtų ir atsistot. Taip, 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 jeigu reikėtų, žinai, nes gali ir prisispausti. Tai teko sudalyvauti varžybose? Neteko. Supranti, karantinas genu. Ai, ir visko gero? Taip, ir nebuvo varžybų. Visas atšaukė ir tuo metu... Bet užsifiksavau savo skaičius namie, nes aš per antrą karantiną įsirengiau sporto salę savo garaže. Namuose? Garaže? Pilna vertė visiškai. Okei, okay. Tai dabar jau abonementus galima vienas pirkti, ar ne? Jo, jeigu žaliuosi, žiūriuosi būsi, tai... Tai ko dabar pagrindė užsiemi, klausyk? Ko yra tavo pagrindinė veikla? Pagrindinė veikla tai yra visgi motyvuoti atletai, tai mityba, sportas, ką aš ir veikiu jau 8 metai. Motyvuoti kitus ir pačiam užsiimti, ar ne?
Taip, stengiuosi, žinai, įkvėpti žmonės, kad gali bet kas pasiekti rezultatą, nes aš pats, žinai, nebuvau tas žmogus, kuris pradėjo vaikystėje sportuoti, ten lankė kažkokius būrelius, buvo sportiškas, tai yra visiškai mane pažįstama jaunystė. Aš pradėjau sportuoti labai vėlai, 25-27 metų ir tą dariau dirbdamas pilnavertį darbą nuo ryto iki vakaro. Ir vienintelis būdas man buvo pradėti sportuoti, tai kelti 6 ryto ir eiti į salę nuo pusės 7. Mhm. Ir aš sugebėjau vis tiek pasiekti rezultatų ir taip einant laikui, kažkaip tai iš manęs pradėjo klausti žmonės, žinai, o kaip tau tai pavyksta, kaip tu čia spėjai gamintis maistą, o kaip tu čia gamini, kad tu čia spėjai pavalgyt, tugi dirbi visą dieną ir aš taip, žinai, vienam kitam ir tiesiog galvoju, gal reikia pabandyti dalintis internete tuo. Mhm. Ir turbūt tiesiog gerų laikų pradėjau. Čia, žinai, prieš 8 metus, taip, tik Instagramas pradėjo, žinai, tenai didėti, Facebookas ir aš startavau. Ir YouTube'as, aš žinau, kad aš tavo, gal labiausiai tave iš YouTube'o kažkaip žinau, žinai, iš, jo, ten tavo video, kai jūs dar su Jeva skanaudavot, ragaudavot įvairiausius ten pekus, tipo... Karinius ten, žinai, arba ten makaronų, pekus kažkas, daug dalykus, galėsim prie to prieiti, ne? Tai... Aš šiaip tai, jeigu ką, turiu pirmo vlogerio titulą Lietuvoje. Pačio pirmiausio? Mano pirmas vlogas Lietuvoje, nieks nedarė to. Rimtai? Taip, taip. Nice. Aš prisimenu... Ne, kelintais metais. Mūsų su Jonu pirmas vlogas. 2015. Senelizai, 2009 jau čia buvo išrastas variantas. Nu, nežinau, aš kai dariau... Ta, žinai, vlogą turiu omeny, kur tu pasiemi kamerą ir save filmuoji nuo ryto iki vakaro viską, ką tu darai, nuo toleto. Žiūrėk, mes reikalu. Dabar... vlogas, tai, taip, žinai, kur buvo, palauk, aš taip ir vadinusi, man atrodo, palauk, mūsų vlogas buvo. Eik tu. Prieš 15 metų. Nejauku pačiam į save žiūrėti. Žiūrėk, pirmas video vlogas prieš 15 metų. Nu, bet tu gal pasivadinai video vlogu. Vlogas buvo. Palauk, čia data gali būti. Yra 15 metų atgal. Va, prašau, 28, January 24. Ką veikia? Jūs girdite mūsų kasdien, mūsų balsus žinote atmintinai, bet niekad turbūt nematėte, kaip mes atrodom iš tikrųjų. Mes pavadinom vlogu. Nes būdavo tas populiaru, aš atsiminu, blogai, ane? Tipo, čia tas dalykas, tas vlogas išėjo blogai, kai žmonės rašydavo tipo tekstus, ar ne? O vlogai, kai jau išėjo video formatas, taip. Ar ne? Ir tavo buvo toksai vlogas, turiu meni, kad čia toksai dienoraštis labiau. Visiškai teisingai, taip. Ir, aišku... O kodėl tu, kaip čia, iš kur atsirado drąsos įdaryti? Geras klausimas, čia, žinai, man atrodo Amerikos įtaka. Ane? Taip, aš tiesiog labai dažnai lankydavusi Amerikoje, mano ten senelį gyvena ir aš... Kas yra dažnai? Vasarom tipo išvažiuodavai būti? Nu, grįžau prieš 2 savaites iš Niujorko, beje, žinau, kad ir tu ką tik grįžai. Mhm. Galiu iš karto garantuoti, ką tu apie Niujorką tikrai prisiminsi, tai kainas. Jo. Skaudžiausias momentas. Kainas ir bičą, kuris su peiliu sudraskė mašinos kapotą. Žinai, du dalykai. Jo. Kosmosas. Jo. Tai va, tai ir aš labai daug stebėdavau įvairių, žinai, vlogerių Amerikoje ir aš tiesiog mačiau, kad čia yra niša. Mhm. Ir aš jį taip pažiūrėjau iš verslo perspektyvos, kad iš to galima uždirbti. Afiliate visokios nuorodos, žinai, ir panašiai, reklamos. Ir pamenu, kai pradėjau daryti, tai, žinok, mane visi atkalbinėjo. Tėvas atkalbinėjo, mano buvusi žmona Jeva atkalbinėjo mane. Tai kaip tu čia rodėsi visiems savo gyvenimo? Tai ką tu visur filmuosi, kur mes einam? Tai ką čia? Žinai, ir aš... Neįprasta. Nu, tikrai. Ir visiuzok, su ta kamera, kaip kvailys, vaikštai po tas gatves, nieks tada... Dabar tai, žinai, istorijus visi filmuoja. Tada gi ne istorijų nebuvo nieko. Aš su ta kamera vaikštau, supranti, save filmuoju. Tai buvo ir labai keista, bet man tai padėjo įgauti daugiau pasitikėjimo. Bet klausyk, o nesužlugdė pasitikėjimo, nes dažnai aš girdžiu tokį momentą, kad kai pradeda daryti kažkokį tai turinį, žinai, nepriklausomai, tai būtų vlogą ar muziką arba dar kažką, visą laiką žmonės susilaukia jokios abejonės nuomonės, ne? Ir dažniausiai kritiško tą nuomonę. Kas čia, blemba, per durnelis, kodėl šį daro, kas čia be balso, arba, žinai, kodėl šitas bičius, kodėl mes turime klausyti, žinai. Tai sulaukia ne kritikos, bet tiesiog turbūt kažkokių tai pavienių žodžių. Kažko, tarkim, ir ar tas nesužydė tas, kai tu pradėjai leisti pirmus blogus, tipo, ar ten kažkoks tai nebuvo to niuansas, kad, tipo, sakykim, nu, skaudus momentas, žinai, kad žmonės kritikuoja vietoj to, kad girtų. Be abejo, skaudu. Bet... Neatmušė tai noro daryti? Ne, aš žinai, žodžiai tai yra kažkas kažką parašė, kas tie žmonės ten neaišku.
Tu jų nepažįsti. Ir jie tavęs nepažįsti. O aš esu praėjęs vaikystį patyčias mokykloje. Fizinės patyčias, žinai, kai tave mušo spardo ir juokiasi tau į veidą. Žinai. O kodėl tu taip būdavo? Mano pavardė yra Lebedenko, ukrainietiška pavardė, bet tais laikais ar tu ukrainietis, ar buvai rusas. Ir tada tiesiog mane pirmoji klasė išvarė iš mokyklos ir mama ateina amžinatilsi. Žinai. Išvarė mokytai? Taip. Ir mato, kad aš laukia, verkiu. Ateina į klasę ir sako auklėtai, o kodėl Artūras laukia? Sako, aš ruso nemokinsiu. Nu, mama jai pas direktorę. Į B, C klasę, D klasę, žodžiu, ne viena klasė nesutiko mokinti manęs, nes aš esu su ukrainietiška pavardė. Ir tada mamai direktorė sako, tai jūs pabandykit kreiptis į švietimo ministeriją, gal jums padės. Tai švietimo ministerija rekomendavo, aišku, į rusų mokyklą eiti, nes rusų mokyklos buvo beveik kiekvienam rajone, aš augau Fabijoniškėse. Ir mano mama labai nenorėjo. Nes mama lietuvė sako, aš noriu, kad mano sūnus mokintųsi lietuvių mokykloje. Tai kokia buvo išvada švietimo ministerijos, man paskyrė iš rusų mokyklos lietuvių kalbos mokytoja, kuri buvo mano mokytoja ir jinai ateidavo namo. Ir aš mokinausi 4 metus namie. Tai aš nemokėjau... Čia pradinė, pavadinkim, pradinės klasės, taip, ne? Taip, tai aš nemokėjau bendrauti su vaikais. Žinai, aš nemoku susidraugauti, aš nežinau, kaip elgtis, aš nežinau, bet ką reiškia. Bet tai kieme, pavyzdžiui. Nu, tai kieme, žinai, ten tie 5-6 draugai ir su jais visą vaikystę praleidė, tai žinai... Nereikia nieko mokintis, aišku, natūraliai, ne? Tavo ratas. Žinai, prisimink kiemo laikus, pamatai ten 5 metų, labas, aš Artūras, draugaujam ir viskas, žinai. O, ne, pirmą pradė žaisti kamulio, atvirkščiai, žinai, spirk man, dabar man... O koks tu vardas? Ten Artūras. O, tai aš Rolandas. Gerai, dabar spirk toliau. Tai atėjus į 5 klasę, žinai, aš nežinau, ką reiškia bėgti iš pamokų, aš nežinau, ką reiškia nusirašinėti, ką reiškia nepadaryti namų darbų. Aš visą laiką viską turėdavau padaryti, nes pas mane 8 ryto ateina mokytoja. Ir turbūt tai man pakišo koją, kad aš nemokėjau socializuotis klasėj. Ir pamenu, 5 klasėj kažkoks vardo dabar... Pardon? Vardo aš dabar neprisimenu. Simas, gali būti. Klasiokas mano patraukė kėdę ir visiems buvo labai linksma, bet aš tuo metu atsidūriau ligoninės, aš gavau žiaurų smegenų sutrenkimą, nukritau, žinai, bandžiau sėstis, patraukė kėdę ir aš į betoną trenkiausi į kampą. Ir šiaip aš kaip pagalvoju, tai mano gyvenime aš turėčiau kažkam dėko ten viršuje, kad aš vis lieku gyvas. Kad išgyvenai iki dabar, ne? 3 mėnesių vos nemiriau, nes papuoliau į reanimaciją, kažką tai suvalgiau ar kažką aš ten apsinuodėjau. Po to tokios va traumos, vėliau aš šokau į baseiną su galva, trenkiausi į dugną, išplaukiau į paviršių, žinai, ir nei vežimėlį, nei ką likau gyvas, ta prasme, kažkaip tai mane kažkas saugo. Tai va tuo metu kažkaip tas prasidėjo ir mane turbūt kaip tą auką pasirinko, bet kas buvo blogiausia, žinai, kad jų buvo daug. Ir jie 4-5 laiko, žinai, rankas, kojas, o ten 6 daužo. Ir aš apie tai niekada nekalbėjau. Ir, žinai, dabar kodėl apie tai kalbu, nes aš matau, kad iš tikrųjų daug vaikų tą patiria ir jie lygiai taip pat tą slepia ir nepasakoja savo tėvam. Jo, ir kažkaip yra sustiprėjusios patyčios apskritai, žinai, ne tik socialiniai erdvėj, bet ir mokykloje. Ir ką tu patartum daryti, pavyzdžiui, jeigu taip yra? Keist mokyklą. Keist mokyklą? Aišku. Ta prasme, jeigu tėvai turi tenai kažkokių tai vilčių, kažką tai sutvarkyti, nu, mes patys suprantam, ne, jeigu kažkas ateis iš šono, pradės sakyti tiem vaikam, nu, jūs čia čiu, nemuškite tenai Petro, ne, tai jiems dar fainiau žiūrėk, o, mus pastebėjo, ne, tai aš manau, kad tai yra vienintelis būdas. Pas mane dėjo iki to, kad aš 8 klasės, jūs duok, iki 8 klasės, aš niekam nieko nesakiau ir 8 klasėje tiesiog buvo taip, kad aš mamai sakau, aš noriu nusižudyti. Ir mama, tipo, iš kur čia, žinai, ir aš ten, ir tada aš papasakojau. Nu, va, tada prasidėjo jau tas, kad tėvas ten, žinai, nuėjo, tada nuėjo pas, man atrodo, psichologė mokyklos, ten man tokius patarimus, da, tai tu anekdotus pasako, nu, apie ką mes čia kalbam, supranti. Tai tikrai buvo nelengva. Smagu, kad praėjus 12 metų keli iš tų klasiokų per išleistuvės atsiprašė, bet yra tokių, kurie dar iki šiol nesuprato turbūt. Tai va, tai iš tikrųjų, tai gal ir galėčiau net padėkot
tam laikotarpiu, nes būtent va, tas laikas mane taip užgrūdino, kad tai, kas vyksta dabar ir, pavyzdžiui, pats nesenai vedžiau seminarą būtent vyrų klube kalbėdamas apie patyčias internete ir realiai visa salė pakėlė rankas, jog patyrė patyčias internete. Tu įsivaizduoji, jeigu anksčiau klasėje būdavo va, toks kaip aš vienas, iš kurio tyčiodavosi, iš 30 vaikų, o dabar visi patyrė patyčias. Bet man tai tos patyčios, ten Discordas ir taip toliau, nu, tai kabina, bet tai yra, žinai, va tą sekundę, a, kažką jau savo veikia ir pamiršai. Mano esminis pokytis, ką aš padariau po mokyklos, tai kai aš įstojau į ASM, aš pats savo išsikėliau tikslą. Nežinau, iš kur pas mane tai yra, bet aš pats savo išsikėliau tikslą, kad aš tiesiog bendrausiu su visais ir aš išmoksiu socializuotis taip, kad aš tapčiau, na, geru pažįstamu arba draugu. Ir prisimenu, buvo tiesiog ASM tokia yra tvarka, kad yra ne cementovkė, bet dar prieš rugsėjo pirmą yra specialus renginys, kur sukviečia visus pirmo kurso studentus. Bent jau tai buvo anksčiau. Susipažinimas. Taip, susipažinimas. Ir čia buvo už trakų renginys ir aš prisimenu, aš prie kiekvieno studento priejau, pasisveikinau, paklausiau vardo, perklausiau vardą ir paklausiau, kaip jam sekasi. Įsiseivinau. Būtent. Ir po to aš viso vakaro metu su visais bendravau, prieidavau, žinai, išgerdavau ten tą, aną ir taip labai smagiai praleidau laiką. Aš kai atėjau rugsėjo pirmą, į rugsėjo pirmą, aš jau pusę savo kurso žinau, jau mes buvom kaip atrodo jau, žinai, pragyvenę kažką tai. Ir, pavyzdžiui, man universiteto metai buvo patys geriausi. Aš, ta prasme, turėjau geriausią laiką savo gyvenime. Tiek pažinčių prasme, tiek veiklos prasme. Ir man tai davė pasitikėjimo, nes aš supratau, kad žmonės yra faini iš tikrųjų. O kaip paaštrint savo tokius jaudinančius žaidimus? Tai yra elementaru. Reikia tiesiog naudoti skaistybės diržą vyrams. Su kaiščiu susilaikyk. Viskas tokie ir panašus yra fantazijos.lt internetiniai parduotuvė. Nenustok žaisti fantazijos LT. Marius klausia tavęs, kodėl nebekuri savo vlogų, kodėl taip seniai nematėm tavo naujų video, tokie įdomus būdavo. Ačiū labai. Where is the problem? Aš ir taip sakau. Where is video? Perdegiau. Perdegiau, žinok. Iš tikrųjų buvo... Išsisėmiai? Ar perdegiai? Ne, išsisėmt. Man šitą sakė, kai aš sukūrėjau motivuotus atletus, man iš karto sakė, pamatysi 10 video, nufilmuosi, išsisėmsi. Nevelniu, išsisėmt jaučiu, nu, neįmanoma. Tas, supranti, jeigu tu esi žmogus, kuris yra žingeidus, kuris domisi, kuris skaito, kuris keliauja, tu visą laiką rasi temą, apie ką pakalbėti ir visą laiką bus įdomus kaip pats žmogus, bet man tiesiog... Buvo too much. Aš per 8 metus nufilmavau 900 video. Aš juos pats nufilmavau, pats sumontavau. Ir man buvo jau šiek tiek per daug. Štuka. Ir mes grįžtume, žinai, ir grįžti su to šimtuku. Bet galbūt tiesiog gyvenimo tie pokyčiai, žinai, karantinas, skirybos, visa kita. Ir aš tiesiog tuo metu labai išgyvenau ir man nesinorėjo... Nenorėjau tos nuotaikos perduot per video, nes vis tiek jaučiasi. Vis tiek jaučiasi. Ir aš tiesiog to turinio nekūriau. Ir dabar, žinai, kaip būna, bet čia buvo vis tiek vienas iš pagrindinių tavo pajamų šaltinių gal? Ar labiau... Ar nebuvo taip, ne, bet... Ne. Tai buvo side vienas business, iš būdų... Side hustle. Visiškai teisingai. Tai buvo būdas pritraukti žmonės, kad jie matytų mane ir taip įsigytų galbūt... Būti eterį, žodžiu. Visiškai teisingai. Tai visgi pagrindinis tavo pajamų šaltinis yra mitybos planai, ne? Sporto planai visokie. Dar aš bendradarbiauju su MyProtein. Ok. Ir aišku, kiti visokie verslai. Narkotikai, prostitucija, ginklai, citrinos? Nu, ką čia dar pamiršai? Kažkas panašaus. Valia klausia tavęs, už kiek nusiskustum visus plaukus nuo kūno? Kiek siūlat? Žinai, gerai. Kas įdomu. Už 100 eurų padarytum? Gerai, už 500. Supranti, labai, labai skausmingas ataugimas. A ne? Nes jis į vidų įsivėlė plaukai. Viskas, kasosi, kanda, nesąmonė. Aš iš tikrųjų, tai anksčiau... Ai, va, kodėl man kiaušus niešti? Anksčiau kirpdavau, žinai, jie va kirpdavo, bet kai po to išsiskyriau, tai vat galvoju, kaip aš ten nugaroj nusiskusiu. Niekaip, tai žinai, tai kaip bus juokingai, čia visur apsikirpęs, o nugara apaugusi. Tai aš tiesiog paleidau.
O dabar kažkaip pripratau, žinok, ir man atrodo, nu, kaip Dievas davė, taip davė, vat, ant galvos nedavė, tai bent jau ant kūno davė, žinok. Atrodo kaip gruzinas, žinai, kaip buvo tas. Gruzin. Sliušiai. Savo puslavę motyvuoti atletai rašai, kad prieš 10 metų dirbai nuo atlyginimo iki atlyginimo, buvai silpnas ir prastos savijautos. Neturėjai laisvės. Papasakok, kaip tapai tuo, kas esi šiandien. Ką reiškia nuo atlyginimo iki atlyginimo? Turiu minį, kad reikėdavo, kaip jis sako, vadinamas, sudurti galą su galu? Ne. O kas? Nu, tai fiksas, žinai, kai dirbi už fiksą. Ok. Nors iš tikrųjų gal nebuvo taip, kad aš visą laiką dirbau nuo atlyginimo atlyginimo, tiesiog aš neturėjau tos laisvės veikti daugiau negu savo darbą. Mhm. Aš dirbau su laikrodžiais, šiaip labai man gerai sekėsi, aš ir mokslus baigęs, ir meistrystės laikrodžių, ir skraidydavau į Šveicariją, ir tikrai turėjau gerų ryšių čia Lietuvoje. O ką aš dirbau su laikrodžiais? Pardavinėjai laikrodžius kažkai? Taip, okay. 11 metų. Aš tiesiog dirbau tokį darbą, kur, žinai, ateini į parduotuvę, sėdi parduotuviai, ir tada paraleliai aš pradėjau daryti motyvuotus. Ir aš tiesiog pradėjau, kuomet jau uždirbinėti iš motyvuotų pakankamai nemažai, aš jais tikėjau. Neuždirbinėdavau aš tiek, kad man būtų daugiau negu su laikrodžiais. Aš tikrai pakankamai gerai gyvenau ir uždirbdamas su laikrodžiais, bet aš labai norėjau savo daryti, aš norėjau kažkokį legacy palikti, aš norėjau žmonėm padėti, man visą laiką tai buvo apie tai. Žinai, aš nenorėčiau būti, kaip būna pasirinkimas, žinai, tu neturi būti mėgstamas, ar aš labiau gerbiamas norėčiau būti, aš norėčiau būti prisimintas tas, kuris padėjo kažkam, žinai. O ten myli ar nemyli, tai čia ar mėgsta, nemėgsta. O tai gerai, tai žiūrėk, tada kokios būtų trys pagrindinės taisyklės, norint iš esmės pakeisti savo gyvenimą ir būti su legacy kažkokiu žmogumi? Visų pirma, turbūt daryti kažkokią veiklą bent jau pradžioje ne dėl pinigų, o dėl to, kad tau tai patinka. Nes dažniausiai visgi, jeigu tu tai darai dėl to, kad tau tai patinka, tu neskaičiuosi laiko, tu tuo mėgausies ir galų gale tai jaus žmonės ir iš to kažkas išeis. Galbūt kažkam užtrunka metus, galbūt kažkam užtrunka 10, bet svarbiausia nenustoti to daryti. Ne, labai dažnai žmonės per anksti pasiduoda. Pradėjo kažkokią veiklą, ne? Taip, nes nu, ypač mes dabar gyvenam tokiuose laikuose, žinai, kai viskas pasiekame sekundės paspaudimu. Ne? Ten net, žmonės net straipsnių nebeskaito į antraštę, perskaito ir jau atrodo, kad jie žino. Nors iš tikrųjų antraštė dažnai nieko nepasako. Arba prigaudinėja tiesiog, ne? Visiškai teisingai. Ir tu, jeigu esi iš tų žmonių, kuris nori čia ir dabar, tai nu, tau realiai gyvenime nesiseks, nes nebūna visko čia ir dabar. Kiekvienas medis turi užaugti ir tam reikia laiko. Ne, tai va čia turbūt esminis dalykas, tai mėgti tai, ką darai ir tikėti tuo. Ne, bet faktas, kad valgyti reikia, tai jeigu tu turi kažkokią mėgstamą veiklą, tai nereikia nerti 100%, jeigu jinai neužima tavo visos dienos. Gali paraleliai kažką tai dirbti, uždirbti, išmaitinti šeimą ar save, bet ir daryti tai. Švyturys nealkoholinis irgi tą temą klausė mūsų. Ką gyvenime teko paukoti, siekiant karjeros aukštumų? Draugus. Su gerovus gal taip galėčiau pasakyti. Supratau, mintelę turiu minį, kad tam, kad spėtum viską nufilmuoti ir sumontuoti, turėdavo aukoti laiką su draugais bare kažkur, tai ar ten paramogavot? Čia dar anksčiau, kai pradėjau dirbti laikrodžių srity. Okay. Nes aš dirbdavau, aš prisimenu savo 3 metus, kai aš dirbau 3 metus be atostogų. Esu išdirbęs kalėdų metu 50 dienų iš eilės be atostogų. Net išėjau į darbą per kalėdų pirmą dieną. Nes klientas paskambino ir sako, Artūrai, jau plemba, pamiršau dovaną nupirkti, tu gali atidaryti parduotuvę? Tu tokiai, sakau, tai kaip netidarysi? Ir važiavau atidaryti parduotuvės, jam parduot, kad jisai įteiktų dovaną. Geras. Tai faina buvo tai, kad buvo ryšys su klientais. Ir netgi dabar, kai aš tiek metų nedirbu, juos sutinku, žinai, bendrauju. Tas faina, o tikrai teko labai daug dirbti ir dėl to teko paukoti vakarėlius, nes mano gyvenime buvo vienas momentas, kuris buvo game changeris. Tai yra? Tai yra, kai aš pradėjau dirbti ir aš pradėjau dirbti su tėvuku.
Aš tada dar tūsindavau. Ir mane, šiaip į mane į laikrodžių parduotuvę įleis nenorėjo mano tėvas. Mhm. Bet aš apėjau tėvą ir pasišnekėjau su savininku ir aš čia baigęs ASM, viską noriu, žinai, padėti dirbti. Ir jisai sako, ką galėtum daryti. Ir jisai sako, nu gerai, ateik. Tai galiu pasakyti, kad dirbti su tėvu tai yra pragaras. Ta prasme, pragėlė? Pirmi trys metai tai buvo, oh my god. Iš tūkstantis dienų. O kodėl, kas? Ta prasme, dėl kiek, žinai, tu, kai ateini, jisai toj parduotuvėj buvo kaip šeimininkas, žinai, jo, kai tu bosas. O aš svečias. Taip. Ir ateinu į jo, pas jį svečius ir, žinai, visi daiktai taip, kaip jam reikia, žinai, okay. Viskas kaip jisai nori. Ir čia atėjau aš, žinai, visas toks jaunas, va čia taip darysim, žinai, pagerinsim, mes pastoviai pykdavomės. Okay. Nu, po to mes susigyvenom. Tai praėjus keliem metam, aš tada dar tūsinau, nu, kaip ir kalbėjom, fėjos, vakarėliai, uždari vakarai, žinai, taip toliau. Ir buvo tiesiog vienas momentas, kai mane kažkas pamatė mieste, kai aš buvau prisigėręs, kažkoks klientas paskambino mano tėvui, sako, man buvo gėda už jį, ir aš toksai, žinai, man vidui, žinai, taip viskas sukilo. Ir mano tėvas sako, žiūrėk, tu turi du pasirinkimus. Arba... Nu, aišku, tą rytą aš, tu įsivaizduok, mano atsakomybė, aš tą rytą visas iš balio su mineralinio butelio, vis tiek atėjau į darbą. Ir man tėvas sako, turi du pasirinkimus. Arba tu dabar, bet kokiu atveju, vienu ir antru atveju, važiuoji namo ir ilsiesi, bet pirmadienį tu turi pasirinkimą grįžti į čia ir dirbti, arba toliau tūsint. Mhm. Ir kai aš jau tada grįžau... Kompromisą to tokį žodžiu. Mm-hmm. Aš grįžau pirmadienį, žinok, ir aš nuo tada ir nebesitūsinu. Nu, nes aš turėjau labai gerus tokius 5-7 metus vakarėlių nuo įstojimo universą iki kokių 26 metų, 27, kur, nu, ketvirtadienį, mažasis penktadienis, grįžti sekmadienį, žinai. O klausyk, tai tėvas didelis tau impactas yra gyvenime? Ta prasme, tu jis patarėjas, vadovas tavo gyvenimo kažkoks yra? Guru, tam tikra prasme. Taip. Manau, kad daugeliu atveju mano tėvas, žinai, verslininkas ir jisai visą laiką sukosi kažkaip tai tam versle ir aš turbūt iš jo paveldėjau tą tokį, žinai, gebėjimą suktis, kažką tai kurti, galvoti, daryti. Ir šiaip man tėvukas yra tas žmogus, kuris, pavyzdžiui, dabar jam 73 metai, jisai sportuoja, čia žinėja su pačiūžom, žinai, vaikšto į Akropolį pačiu žinėti, į sporto salę kiekvieną dieną, praleidžia ten po 2-3 valandas, 73 metų aš jį žiūriu ir galvoju, va kur mano yra sėkimybė. Aišku, turiu kitą savo senelį Amerikoje, kuriam 96 metai ir jis dar vairuoja mašiną ir ką tik prieš 2 metus nusipirko naują mašiną. Žinai, tai turiu tokius pavyzdžius, žinai, kur aš galvoju, kad sektini pavyzdžiai. Reikia judėti. Iveta klausia tavęs, labiau dabar į tavo pusę. Protarpinis badavimas, už ar prieš, prašau argumentuoti. Aš visą Fastingas laiką... čia, ne, taip, taip suprantu. Visiškai, taip, aš į tokius klausimus visą laiką norėčiau, kad žmonės kažkaip labiau užklaustų giliau, ane? Mhm. Nes, nu, kai aš paklausiau dabar, nu, kaip tau BMW, gerai ar blogai? Šūdas. Nu, žinai, bet... Šiaip labai krūtai, bet, labai norėčiau, bet gyvenime nepirksiu. Bet tai kuri BMW, pirma, septinta, žinai, ten pilna... Ai, teisingai, kokia... Taip, M paketai. Tai su protarpiniu badavimu vėlgi, koks yra tikslas, ane? Jeigu mes žiūrime iš tos pusės, jog žmogus nori sumažinti kūno svorį, tai bet kokia mityba tinka sumažinti kūno svorį. Tai reiktų rinktis tą, kurią tu gali laikytis, kurią gali valgyti, vadovautis ir kurios nemesi po mėnesio dviejų. Bet jeigu, pavyzdžiui, sveika, tai tarkim, aš daug girdėjau atsiliepimų, kad protarpinis badavimas žiauriai sveika, tip, yra tam, kad tu galėtum ten kažkaip nuresetinti, nurestartinti savo organizmą, nežinau, ten pagreitinti ar pagerinti Sutinko. Metabolizmą ir panašiai. Metabolizmo nepagerins, bet... mūsų ląstelėm yra labai tinkama terpė badauti. Okay. Tai, regeneracijai tipo? Taip. Tai protarpinis badavimas, šiaip aš asmeniškai mėgstu tokį mini protarpinį badavimą, tai aš iki kokios 9-10 ryto dažniausiai nepusryčiauju, netgi jeigu atsikeliu 6 ryto. Nes ir šiaip patarimas būtų, jeigu einate kažkokį tai pokalbį, arba ryte turite kažkokių svarbių darbų, nevalgykit.
Nes protas yra aštresnis, kai mes šiek tiek badaujam. Tai tas badavimas yra šiaip geras produktyvumui ir būtent ląstelio regeneracijai. Bet turbūt mergina klausia dėl svorio, tai svorio atžvilgiu visos mitybos yra tinkamos ir siūlyčiau rinktis ne tą, kuri yra populiari, ar ne tą, kurią naudoja draugas ar draugė, ane? O tą, kurią tu galėtum pats naudoti dėl to, kad mes visi skirtingi, žinai, kažkam patinka valgyti rytais, kažkam patinka valgyti vakarais, o kažkas mėgsta visą dieną valgyti ir vis tiek viskas atsiriamė į suvalgytą maisto kiekį. Nesvarbu, kada tu gali valgyti vieną kartą dienoj, bet tu jeigu persivalgysi, tau svorius vis tiek nekris. Ane? Be abejo. Žodžiu, turi visą laiką palaikyti alkį, kaip suprantu. Nu, žinai, priklauso da kiek judi. Žodžiu, kreipkitės. Nu, taip. Klausyk, dar esi finansų konsultantas, esi sakęs, kad būdamas 20 iškėlė savo tikslą, kad nenori dirbti nuo 40 metų. 40, kaip suprantu, jau ant nosės, tai kaip su tikslu? 19 metų išsikėliau šitą savo tikslą, kaip dabar prisimenu, ASM'e sėdžiu aš ir mano kursiokas Audrius. Linkėjim Audriui. Ir jisai kažką tai jisai kalbėjo apie tai, kad jis nori 40. Aš tai noriu išėti į pensiją 40. Aš jį pasisukau, sakau, žinai, tu jau dabar gerai uždirbi, nes jisai buvo vienas iš pažintis LT ir pažintis XXXLT įkūrėjų kartu su Radvilu. Ir aš sakau, tu jau dabar gerai, nu tai aš iki 45 tada. Man sakau, biški reikia, žinai, laiko. Ir tu žinai, va toks nu, kažkoks va, toksai va, pokalbis, žinai, per paskaitą. Net dabar prisimenu vaizdą, kas buvo. Kaip mes sėdim gale, dėstytojas dėsto ir taip toliau. O jūs kalbate savo ramiai. O mes kalbame, žinai, diskutuojame apie savo ateitį, dėliojam planus. Dėliojam planus. Ir šiaip, iš tikrųjų, tas yra, žinai, žmonės bijo planuoti, nes galvoja, kad neišsipildys. Aš su ta mintim gyvenu nuo 19 metų. Ir visą laiką, kai man būdavo sunku, aš pagalvodavau, palauk, ašgi turiu tikslą. Kas liečia, ar galėčiau dabar gyventi nedirbdamas, tai galėčiau. Priklauso nuo to, kokie yra tavo poreikiai. Mano poreikiai šiaip yra labai maži, tai aš kartais leidžiu savo mažiau dirbti ir man tai visiškai nekenkia, žinai. Bet aš šiaip mėgstu darbą, mėgstu veiklą, mėgstu kažką daryti, tai bedarant tai, kas tau patinka, yra ateina pinigai. Tai visą laiką tuos pinigus kažkur tai investuoju, kas vėl atneša papildomas pajamas. Tai va taip ir sukuosi. Bet ar aš galėčiau dabar, tai net nesulaukęs 45 galėčiau, bet vėlgi tai... Galėtum išeiti pensiją jau dabar? Taip, o ko ne. Tokia bet... toje pensija, žinai, jeigu lietuviška pensija, tai gal ir prieš 5 metus būčiau galėjęs. Turi minėti, turi tiek, esi sutaupęs pinigų, ar dabar kas... Neturiu aš sutaupęs. Tai kaip tu išeitum į pensiją, iš ko tu gyventum? Turtingi žmonės neturi sąskaitą į pinigų. Okei, okay, tai iš ko tu gyventum, kas būtų tavo pasyvios pajamos? Turbūt verslas ir nekilnojamas turtas. To nebereikėtų nieko daryti ir tau kapsėtų, sakai? Ane? O nekilnojamas turtas iš nuomos tipo? Mhm. Kaip aš stipriai atsilieku, klausyk. Aš negalėčiau išeiti į pensiją. Ta prasė, jeigu, kaip įmanoma išeiti 40 į pensiją? Aš nenorėčiau. Aš, žinai, aš tai pasakiau turbūt tik save motyvuoti ja. Siekti tikslo, bet aš manau, kad aš dirbsiu iki 60, 70, kažką veiksiu. Ta prasme, veikti reikia visą laiką. Mano tas pats senelis, aš prisimenu, prieš 10 metų nuskridau į Ameriką, jam buvo 86 metai. Jisai flipino namus. Ta prasme, jisai pirkdavo apleistus namus, tada gi buvo 2009 krizė. Mm-hmm. Ten Detroit'e išpardavinėdavo tos namus po dolerį, po 100 dolerį, po 1000, supirkdavo tos namus, supranti, pasamdydavo įmonę, remontuodavo ir parduodavo. Ir jisai flipindavo namus, būdamas 86 metų. Nors jisai pensijoje nuo 62. Hasleris. Bet jisai visą laiką kažką darydavo. Nes, nu, jeigu tu esi veiklus žmogus, tu niekada nenustosi kažką daryti, veikti. Manau, kad... Nepasensi labiau, manau, ne? Tu sustodamas kažką daryti, tu jau netobulėji. O kaip žmogus, tu turi visą laiką tobulėti. Tada tu esi įdomus ir tau pačiam įdomu gyventi. Laura klausytas. Artūrai, ką manote apie Skirmanto Malinausko video, kuriame kritikuojama M-Capital veikla bei jūsų kolegos? Paliksim kolegom atsišaudyt. O Skirmantui Malinauskui pasidomėti daugiau. Manai, jis klysta? Aš to video pažiūrėjau iškarpas,
Man Malinauskas kaip video kūrėjas šiaip patinka, jisai kartais paliečia labai įdomias temas. Kartais galbūt ne iki galo išanalizuoja viską, žinai, nes ten buvo tokių dalykų apie vieną įmonę kalbama, kad yra affiliate nuorodos, bet kita įmonė minima kaip gera įmonė, nors ta pati kita įmonė, kurią jisai iškėlė į viršų, lygiai taip pat moka pinigus affiliate tiem influenceriam. Nu, šiaip iš viso, absoliučiai visas verslas pastatytas ant affiliate'ų. Aš kai 2015 pradėjau motivuotus, tai aš prisimenu Amazon ir iHerbas pas mane buvo didžiausi pardavimai. Taip, aš per mėnesį įdėdamas tiesiog į Instagramą, į Facebooką iHerbo nuorodas, aš uždirbdavau $1,000. 2015 metais, tai žmonės vis tiek pirko tos papildus, ten vitaminus, kažką, ir per tą nuorodą aš uždirbdavau. Tai čia yra win-win situacija, todėl kad afiliatas yra paremtas tuo, jog uždirba ir influenceris, ir gauna papildomą nuolaidą useris, ane? Tai klientas. Abu laimė ir brandas pardavė. Tai visi ten investavimo platformas, kur ten kviečia influenceriai registruotis, investuoti ar kažką, tai visos tos platformos duoda. Ant to laikosi? Be abejo. Klausyk, dar eina neblogų klausimų. Atrodo, kad sako, esi sėkmingas žmogus, bet meilėje tos sėkmės nėra labai daug. Visa Lietuva stebėjo, kai skyrėsi su buvusia žmona Jeva Svan, su kuria atrodėte ideali pora. Kaip prisimeni tą dieną, kai supratai, kad viskas, jau tikrai nebebūsite kartu? Kai supratau, buvo pastatytas prieš faktą. Kaip užsidegė, žinai. Per šitus kelis metus buvau vienas, bet ne vienišas. Mhm. Ja, tai aišku, buvo... Turėjau žiūrkieną. ne vienišas, ką turiu minį? Ką tai reiškia? Nu, deitinau, aišku. Okay. Į pasimatymus vaikštau. Turėjau ilgesnių santykių, negu tik pasimatymas. Bet turbūt dėl vienų santykių šiaip gailiuosi, nes galėjo būti gražų santykiai, kurie nesigavo prieš metus laiko. Bet tik dėl to, kad aš buvau nepasiruošęs. Ir ką supratau, kad moteris puikiai tai jaučia. Jeigu tu esi nepasiruošęs, jos labai gerai tai jaučia. O aš buvau neišgyvenęs dar skirybų. Žinai, aš vis dėlto esu už tai, kad jeigu tu išsiskiri, tu turi duoti savo laiko išgyti. Nesvarbu, ar tu inicijavai, ar kažkas inicijavo skirybas, bet jeigu buvo ilgas santykis su kitu žmogum, tu vis tiek kažką tai ten turėjai, kažkokių tai savo klaidų, kurias reiktų išmokti ir nenusinešti į kitus santykius. Ir tiesiog aš buvau nepasiruošęs. Šiuo metu aš esu super. Išskėstom rankom ir kojom. Visiškai. Ta prasme, aš ir pas psichologą vaikštau, pas psichologę. Ir man tai gražia toks dabar. Ir man tai labai padėjo. Nu, iš tikrųjų, ta prasme... Padėjo su santykių paleidimu ar su kuo? Su daug problemų paleidimu. Su viso streso paleidimu, įtampos paleidimu. O nuo ko stresas ir įtampa? Irgi nuo santykių ar darbas kažkas ar tiesiog? Darbas viskas susidėjo, žinai. Žmogus kaip, jisai, jeigu jisai turi kažkokį pabėgimą, kažkas imasi alkoholio, aš imuosi darbą. Aš tada dirbu nuo ryto iki vakaro. Klausyk, bet klausimas buvo dar kitas. Kada tu, ar atsimeni tą momentą, kada supratai, kad jau pabaiga pas tave yra su Jeva? Nu, mes išsiskyrėm Tenerifei. Ne, tai Jevutė sako, nu viskas, aš bandžiau tada dar kažką, tai žinai, nu kaip vyras, bandai, negali patikėt, kad nu kaip viskas, nu čia tokių viskas buvo, žinai, per tuos 8 metus, tai čia viskas buvo ir namie buvo viskas išeinu, žinai, bet apsisuki ir jau ir vis tiek lieki kartu, žinai, ir sunku buvo patikėt, kad visgi tai yra viskas. Ir vieną kitą dieną pabandėm pasikalbėti ir po to aš tiesiog supratau, kad nu, turbūt geriausia yra duoti erdvės, duoti laiko ir išvažiuoti. Ir aš grįžau į Lietuvą, jie va tuomet liko Tenerifei ir tiesiog turbūt per tas kelias savaitės supratom abu, kad nu, jau toliau nieko nebus. Man buvo sunku kelis metus turbūt priimti tą informaciją, bet galiu pasakyti, kad vat, visgi padėjo tas laikas. Sunku ar skaudu?
Sunku, nes man šiaip, žinai, turbūt susiję yra su tuo, kad aš praradau mamą, man praradinėti žmonės savo gyvenime yra sunku. Tai man buvo sunku. Kas buvo sunkiausia? Jeigu dabar tai pagalvojus, tai turbūt tas kartu laikas praleista, žinai, mano pačio sugalvoti tikslai, kuriuo aš norėjau, jie galbūt skiriasi, dėl to ir išsiskiria mūsų keliai. Ir aš turbūt buvau jau pripratęs. Žinai, aš kiek dabar vat, per tą laiką kalbėjau su žmonėmis, kurie skiriasi, tai ypač vyrai, ane, jie pripratė yra prie rutinos. Mhm. Ir kai jie skiriasi, jie po to tokie, žinai, tipo, o ką dabar? Tipo, nu, man buvo, pavyzdžiui, pradžioje į pasimatymus eiti taip keista. Krinžas? Nu, tu įsivaizduoji, 8 metus gyventi, aš nežinau. Koks jausmas, vat pasakyk man šitas, čia įdomiausia, nes aš, žinai, nedaug dėvę kažkam tai išsiskirti, bet aš įsivaizduoju, kai būna, vat, pavyzdžiui, pas mane svečiai ateina pasakoj, ten po 25 metų santokos išsiskiria. Wow. Ten, žinai, ar ten 10 ir panašiai, ir kai reikia vėl pasitikėti kažkuom. Labai sunku. Ir vėl kažką bandyti pamėgti, žinai. Tai būtent prieš metus, kur sakau, galėjo būti labai gražus santykiai, tai buvo iš mano pusės, kad aš toksai, žinai... Stabdus? Buvau stabdus. Mergina paklausė, kur tai vedo, aš, nu, tipo, nežinau. Ir, žinai, nu, kai įsivaizduok, merginai atsakyti, nežinau, man ir taip gyventi. Aš toksai, žinai, aš nei pasitikėjau, nei žinau, kaip tą padai... Aš buvau visiškai nepasiruošęs, aš buvau pasimetęs. Man buvo pirmi pasimatymai, tai aš nežinau, ar tai kaip į susitikimą einu. Žinai, kai tu esi santykis, sutinki ten daug merginų, kažkokių tai darbo reikalais, kažkur tai dar kažką, ir tiesiog yra toks... Bendraut problemų nekyla, ne? Bendraujam partnerystės toksai, kaip verslo vos nesusitikimas. Ir aš į pasimatymą eidavau kaip į verslo kažkokį susitikimą. Flirtuot pamiršau, kaip... Nu, vat, buvo labai keista. Ir reikėjo laiko. O pats esminis dalykas, kas dabar pasikeitė, tai tiesiog tas paleidimas įvyko. Žinai, visi etapai praėjo... Tai su pačia Jėva, žinai, susitikom, abu pasikalbėjom, vienas kitam atleidom, paleidom, bendraujam ir dabar kažkaip tai viskas yra... Tai gal vėl susimėsit klausyti? Labai gerai. Nemanai? Jų nemanau. Gali visko būti? Kaip tu galvoji? Aš galvoju, kad viskas yra labai gerai kaip dabar. Klausyk, o kaip santykiai atšalo? Tu jutai tai palaipsniui, ar tai buvo kaip iš giedro dangaus tau? Man tai buvo kaip iš giedro dangaus, bet aš manau, kad to reikėjo tikėtis. Dėl to, kad man buvo tada sunku pripažinti, bet dabar, kai aš jau praėjau tą visą savo vidinio gyvenimo, žinai, analizę, aš suprantu, kad aš padariau tikrai nemažai klaidų. Ir kokiu? Pradėkim nuo to, kad buvo karantinas, man labai nepasisekė su verslu, nes tuo metu, kai karantiną įvedė, aš turėjau restoranus. Mhm. Ir, kokius? Meatbusterius ir Wokbusterius. Ok. Ir, tu dalininkas buvo, ar čia tau paklausė? Taip, dalininkas okay. Ir įsivaizduok tuo momentu. Niekam nereikia socialinės medijos reklamos, o tie, kas reklamuojas, tai kaip jūs čia galite reklamuotis, kai taip yra sunku pasaulį dabar, ne? Niekam nereikia mitybos, nes visi užsidarė namie, visi gerina ir ėda. Niekas nesportuoja, o jeigu bandai paraginti sportuoti, tai ką tu čia bandai biznį pasidaryti tokiu sunkiu metu? Ir restoranai užsidaro. Mhm. Ir dar restoranai, supranti, kas buvo blogiausia, tai šitie verslai, tai okei, okay, nu, tu nieko nedarai ir nieko neuždirbi. Išlaidų nėra. Nėra išlaidų, ne? Nes, nu, čia tavo darbas vienintelį išlaidą. O tenai, supranti, tai reikia darbuotojus išlaikyti, reikia nuomą mokėti. Ir man partneris skambinus sako, nu va, prikapsėjo dar tiek, o dabar dar tiek, sako, reikia vėl merkti pinigų, o ką merkti, kai aš neturiu, iš ko, aš ką tik įmerkiau nekilnojimą turtą, nupirkau, investavau ir iš karto viskas užsidarė. Man tenai stresas, nes aš neturiu už ką išmokėti, pasiėmiau paskolą, supranti, ir man reikia mokėti. Mhm. Ir tenai viskas sustabdė, ir čia sustojo, tai pas mane prasidėjo tokios problemos, aš žinok, aš... Kaip dabar prisimenu, 8 mėnesius, per 8 mėnesius į parą miegodavau 2 valandas. Turėjau žiauriausią nemigą.
Tu prasme, aš išgerdavau ksanaksą, neužmigdavau. Manęs nieks ne... Po to nueinu pas psichiatrą, išrašo man stilnoksas, toksai vaistas, kur sako, šitą tai gerkant lovos krašto, nes išgeria ir po 5 minučių lūšti. Nu gerai, Artūras pasiruošė, išgėriau tą vaistą, sėdžiu. Nu, kad aš čia jau krisiu, žinai. Valandą praėjo. Nu gal reik prigult, atsigulo. Nu gerai, tai nu į apačią. Ir nu, va tokia būsena buvo. Ir aš vis tiek dažnai ir sportavau, ir vis tiek dirbti reikėjo. Ir aš toksai ir zlus buvau, žinai. Ir mes uždaryti namie. Tai kas visą tai sugeria? Žmona. Antra pusė, ne? Taip. Ir žinai, aš tuo metu to nesupratau. Ir aišku, Jeva tada siūlė eiti pas psichologą. Bet, nu, koks vyras eis pas psichologą? Nu, aš pas nesusitvarkysiu. Ne? Tai va, tai manau, kad tai buvo ta pradžia, kur nu, daug visokių, žinai, nesutarimų buvo, žinai. Tas ne ten padėta, tas ne tai padaryta, žinai. Ir šitą pamoką aš labai stipriai išmokau. Ir šiuo atveju, pavyzdžiui, dabar jau, kai kažkas tai man pasako, kad ten santykiuose kažkas, sakau, eikit pas psichologą. Nes kas juokingiausia, tai kad dabar, kai einu pas psichologę, tai, nu, tu taip, ką jie moka, tai jie moka taip gerai tinkamai užduoti klausimus. Supranti, kas yra ir esmė. Mhm. Jiegi nieko nepataria. Jie tiesiog tavęs taip užklausia, kad tu iš vidaus... Pats save išanalizuoja. Išanalizuoja save, nes tu iš kitų kampų save pamatai. Ir tada tu supranti, vat, kur reikėjo kažką kitaip daryti, kur nedasakyti, kur kažkaip... Nu, tai yra savęs pažinimas ir tiesiog savo klaidų išteisimas, kad jų nekartotum. Tai tu gali patvirtinti sekėjom dabar, kad buvai visgi control freakas? Nesakyčiau. Nes, pavyzdžiui, Jėva vat klausia, ar pagal tave normalu yra kontroliuoti savo antrą pusę? Nebuvo taip, kad mes vienas kitą kontroliuotume. Mes gyvenom visiškai laisvus gyvenimus, žinai, kas yra kontrolė, ne, kad, žinai... Kaip tu sakai, ne čia padėtų, padėk čia, padaryk tą ten video, mes... Bet lygiai Jėva, tu gi nevalgai, ten, nežinau, gliuteno, ten, žinai... Taip. Tai bet lygiai taip pat, žinai, ir man gali žmona pasakyti, ne? Tai... Bet gal bijojo, nes tu jau mušėjai. Nu, vat ko, bet tikrai šito nedarė. Gerai. Gal ir pasakiau, kad ne ten stiklinė padėta, bet jau ko, bet šito tai tikrai. Tai kokia pagrindinė skirybų priežastis? Tipo karantinas, nori pasakyti? Aš negaliu pasakyti, kokia skirybų priežastis. Manau, kad tai yra bendra visų... Kaip ta, žinai, bendra visuma visokių dalykų. Sukrito kortas taip. Taip, aišku. Ir žinai, aš tau pasakysiu, kartais geriau yra išsiskirti, negu toliau bandyti kažką tai taisyti kančioje kažkokioje, žinai. Tai nėra kažkokia kančia, žinai, bet tai yra tokia psichologinė kančia, kur tu esi nežinomybė, ne, kur atrodo niekas toliau neina. Tai kartais geriau yra paleisti, o jeigu lemta, tai keliai susijęs, jeigu ne, tai... Aš skaitau, tiesiog reikia likti gerais pažįstamais, gerais draugais, bendrauti. Nenuodyti viens kitam gyvenimo, žinai. Ne, visiškai teisingai. Jėva mūsų laidokiai buvo, paskutinis taškas, jinai sakė, buvo Tenerifei. Kai tu paklausiai jos, ar ji nori vaikų, o ji atsakė, kad nenori. Tiesa tai buvo? Taip. Kaip tu galvoji, kodėl jinai tai pasakė, kodėl nenori? Nežinau, čia reikia Jėvos klausti. Negaliu šitą klausimą atsakyti be Jėvos, kai jos čia nėra, nes būtų nekorektiška. Perskaitysiu citatą, ne? Laidojanė sakė, aš su juo negaliu susilaukti vaikų. Ar tai man jie bėda? Ne. Aš galiu turėti vaikų, su juo ne. Todėl jų ir neturime. Mes bandėme turėti vaikų, bet mums nepavyko. Buvęs tavo vyras laido užuominas, jog vaikų neturite būtent dėl to, nes problema yra su jumis. Ką atsakytumėte savo buvusiam vyrui šiuo klausimu? Kad daugiau gerbk save, sakydamas tokius dalykus. Taip, su juo aš negaliu susilaukti vaikų. Ar tai manie problema? Ne. Aš galiu turėti vaikų. Su juo? Ne. Todėl mes jų ir neturim. Jeva įvardė, kad tu negali susilaukti vaikų. Kaip atsakytum į tokį... Galiu pasakyti tik vieną dalyką, kad kai man buvo 19 metų,
O kai esi jaunas, ne visada saugaisi, tai teko važiuoti į vaistinę pirkti vaistų vienai merginai. Tai va, tai nežinau, aš turiu tokią istoriją. Nepastoju, ačiū Dievui, spėjau. Bet aš, žinai, turiu tokią istoriją, kur pora nesugebėjo susilaukti vaikų 12 metų. Jie išsiskyrė ir susilaukė abu vaikų su kitais partneriais. Ir tai aš manau, kad yra, turbūt ir medikai patvirtins, kad yra visiškai normalu, nes būna tiesiog nesutampa. Nesuderinamumas? Nesuderinamumas. O bandėt? Gali būti. Bandėm. Bet aš turbūt taip, aš nežinau. Žinai, aš nesu kažkoks pranašas, kaip čia galėjo dėl kokios priežasties būti. Tai tiesiog... Bet turbūt, žinai, dabar pasižiūrėjus į praeitį, tai gal ir gerai. Kad taip atsitiko? Nu jo. Nesigaili? Ar aš norėčiau vaikų klausimus? Ne, kad supratau, kad nuturiminį, ar nesigaili, kad neatsirado vaikai? Be abejo, kad faina būtų, kad būčiau turėjęs jau dabar vaikų. Dar kartais pagalvoju, gal ir tada 19 metų tas netičiukas būtų visai nieko, dabar jam būtų beveik 20. Privės, jau žinai. Taip, aš pakalbinu, palauk, buvo pas mane dabar svečiuose Grigaliūninai, 19 ar 20 susilaukė, dabar 20 metų sūnui. Nu. Nu, kaifas. Taip. Gali jau kartu į klubas svarnėt. Vairuotoja turi. Tai va, tai sakau, gal ir tada galėjau, žinai, nereikėjo lėkti tada į tą vaistinę. Pastinoro pirkti. Pastinoras tais laikais buvo? Aš nepamenu. Pastinoras. Bet aš pamenu, atvažiavau į mados vaistinę, nes buvo tada visą parą. Atvažiuoju ir toks pasimetęs, kaip čia pasakyt, ką čia pasakyt. Ten taip nesigavo žodžių, žinokit, čia ten žodžių žinot, kaip merginom būna. Sako, mėnesinių nėra, ne? Sako, tai kokių reikia? Nu, sakau, stipresnių. Nu, bet žinok, šitie labai stiprus. Taip, žinai, duoda tą vaistą, žinai. Ačiū, bet visas išraudęs, raudonas. Žinai, prezervatyvų tais laikais buvo pirkti irgi tą patį spalvą. Klausyk, kokį vaidmenį, kaip tu galvoji, su skirybo istorijoje turėjo tuometinis Jėvos mylimasis teniso treneris Simas Kučas? Nu, čia jau jų istorija. Bet kaip tu galvoji, kokią jis vaidmenį turėjo? Nu, kaip suprantu, jie draugavo po to. O skirybų istorijoje, kaip tu manai, jisai galėjo paskatinti jūsų greitesnį išsiskirimą? Gal jisai galėjo paskatinti mūsų nesusiejimą po skirybų. Va taip pasakyčiau. Nes aš esu girdėjęs kitokių dar gandų. Tai nes Simas čia kažkaip ir klausė. Žiūrėk, Simo Kučio klausimas. Spėk, kas dar surfino su tavo Jėva iki manęs? Ai, netgi taip, ne? Tai tuo mes visą trikampį, žinai. Čia keturkampis. Keturkampis jau gaunasi. Gerai, kad ne penkiakampis. Tai kaip tu galvoji, Jėva dėl Simo tave paliko? Ar dėl dar kažko? Nežinau. Neišanalizuoji šitos situacijos? Ne. Aš tiesiog priėmiau faktą ir paleidau, žinau. O dabar tai man dabar atvirai pasakysiu. Nu, jau nebeįdomi ta istorija. Jau čia yra praeitis, žinai. Aš dabar iš tikrųjų prisimenu tai, ką mes gero išgyvenome, būtent kai tada sakydavo, kad ideali pora, žinai, tos kelionės, taip toliau, buvo tikrai labai faini 7, beveik 8 metai. Tikrai labai, labai faini. Ir aš sakyčiau, kad nieko nekeiščiau. Žinok, tai buvo sunku, bet vėlgi tai mane išmokė dar papildomų pamokų ir jau dabar į kitus santykius aš žinau, ko nereikia neštis. Ko? Ko įvardinti aš negalėčiau, bet situacijoje esant aš galėčiau labai aiškiai tai pamatyti. Ane? Tai va, tas gebėjimas skaityti galbūt, gebėjimas būti tolerantiškesniam, galbūt kantriam. Nes žinai, tas ateina su sąmoningumu. Su amžiumi irgi, žinai. Ir su amžiumi. Ir labai svarbu tas sąmoningumas, žinai, suprasti, kad kitas žmogus neprivalo
dėl tavęs kažko tai keistis ar panašiai. Nu, čia klasikas. Kai, žinai, kaip sako, tu piksti ant žmogaus dėl to, kad tu buvai susigalvojęs tam tikrus norus ir kartelę tam žmogui ir jisai jos neįveikė. Ne dėl to, kad nenorėjo, gal jis tiesiog ne, nu, negali ir jam atrodo kitaip. Ir dabar jam tu atrodo piksti. Kitaip. Visiškai teisingai. Jis, jo, jis tai yra, čia kaltimas patys tiesiog dėl jis to. Jisai yra individas, tu esi individas. Žmogus, tu negali žmogaus priversti keistis dėl tavęs. Žmogus gali pats nuspręsti kažką tai pakeisti dėl tavęs, nes tave myli ir tave gerbia. Ne? Geriausia, iš vis nieko nekeisti, man atrodo, prisitaikyti. Būtent. Ir jeigu tu su žmogum nori būti, tai ir prisitaikyti. Faktas. Jeva, dar mūsų laidoje minėjo, kad visą jūsų kartu užgyventą turtą po skyrybo paliko tau. Ir žmonės domisi keliais klausimais. Auza Calitaitė, Dovilė, klausė tavęs, kodėl nesidalinate su žmona turto? Mhm. Tai visų pirma noriu pasakyti, kad noriu užjausti visus, kurie skiriasi ir palinkėti tiems, kurie dar nesiskyrė, to nedaryti. Visų antra, kai mes kalbame apie kažkokius tai finansinius dalykus, ar tai yra skirybos, ar tai yra asmeniniai finansai, tai reikia vadovautis ne emocijom, o protu. Tai šiuo atveju aš labai daug ir ką komentuoti neturiu. Mes su Ieva kreipėmės į advokatus, nusprendėm skirtis taikos bendru sutarimu. Tiek jos pusėje esantis turtas, tiek mano pusėje esantis turtas, mes bendrai sutariam, kas ką gauna, ir per kelis mėnesius išsiskyrėm. Tai nereik pamiršti, kad finansiniai yra finansiniai pareigojimai, paskolos, skolos įvairios ir taip toliau. Tai kai žmonės dažnai dalina ten kažkokius turtus, jie dalina tik tai, ką mato, bet jie nemato tų dalykų, kas yra paskolos arba įsiskolimai ir panašiai. Nes skirybų atveju galima ir tuos pasidalinti. Įsivaizduoji dabar, išsiskiri ir sakai, nu tai va, ir dar pusė mano skolų tau. Elmenčiukai, taip, pusės skolelių. Jo, tai dar tai va, jūs neturėsite kokias iki vedybinės sutarties? Ne, neturėjau. Okay. Ar esate patenkinta šiomis dalybomis? Jeigu atvirai, tai praėjus metams daryčiau kitaip. Kodėl? Ką padarai ne taip? Nu, nieko, ta prasme, viskas atiteko jam. Ir o tai jūs turėjote iki vedybinę sutartį? Ne, mes neturėjom jos. O tai kaip tada? Viskasgi per pusę turbūt. Aš norėjau tiesiog su žmogum išsiskirti greičiau ir palikti jam viską. Kai man reikėjo išeiti, aš pasiėmiau visus savo daiktus ir man reikėjo kažkur išeiti. Aš namausi butą pusę metų. O tai jūs gyvenot jūsų bute? Taip. Tai pusė jo priklauso tau ar ne? Nebepriklauso. Tu tipo viską taip atidavė išmetį, kad tik tai greičiau išeit? Taip. Ir dar atėmė mašiną. Tavo jinai padovanojo. Jo, bet tai pasirodo, matai, aš nelabai gilinausi, žmogus padovanojo man mašiną. Ir ji yra ant jo įmonė sužrašyta. Ir tiesiog, kai vyko visos tos skirybos, jis man parašė, kad atiduok mašiną. Tai reikia ir mašiną nusipirkti. Todėl merginas, moteris, visada taupykit. Klausia Dainius Eirošius. Kodėl atėmė iš savo buvusios žmonos automobilį, kurį padovanoji? Tai vėlgi, ta pati priežastis? Pasikartoti. Yra finansiniai įsipareigojimai. Tai gal būtų norėjęs mokėti tą leasingą? Ar jinai nenorėjo? Čia jau rės reikia paklausti. Ne, tai tu nežinai? Nu, jeigu taip atsitiko, reiškia taip ir atsitiko. Reiškia, nenorėjo? Reiškia, nenorėjo. Ar tu nepatemsi Jevutį, žinok, tau nereikia. Ne, Jevutį puikiai sekasi, šaunuolė, šiaip labai maladėts. Aš šiaip labai džiaugiuosi už Jevą, nes jinai, kokią aš ją matau dabar, praėjus jau dabar, sakyčiau, per paskutinius 4-5 mėnesius. Tai aš labai už ją džiaugiuosi, nes jinai sužydėjo moteris. Jinai yra paleidus viską pagaliau, paleidus ir praeitus santykius ir dabar. O čia tu jau žinai apie ją, suprantu. Nu, aš tiesiog matau, žinai, kai tu pats esi tam etape, kai jau pats paleidinėja, ja. Ir tu taip matai žmonės, kurie, žinai, yra susikausti, kurie yra problemose, ir tie, kurie džiaugiasi gyvenimo savimi, kurie šypsosi, kurie ateina ir atvirai klausia, nu labas, o kaip sekasi, žinai, kurie nuoširdžiai nori sužinoti, kaip tau sekasi.
O ne tie, kurie susireikšmė, žinai, pakėlė nosį. Taip. Tai jinai dabar yra tam žydėjime, kur norėčiau jai palinkėti, kad jinai ilgiau jame būtų. Ir dėl to jai labai gerai sekasi, nes jinai būtent yra tam etape. Kaifuoja žmogus, pritariu. Taip. Jurgita klausia tavęs. Aš turiu klausimą dėl siurblio, kurio netidavėj žmonai. Ar jis tikrai toks geras buvo, ar tiesiog nesinorėjo nieko buvusiai žmonai palikti? Jis, jeigu atvirai, jisai buvo sulūžęs. Okay. Jo, jisai buvo sulūžęs ir jisai buvo išsiųstas į remontą. Tai tada likom be siurblio abu. Tiek aš, tiek Jėvutė. Tai kiek naujų santykių jau turėjai po Jėvos? Tokių, kad turime užsidėsę, ne sekso kartu, žinai, skaičiuoju. Tas, kur tušia blanknota, ne, tai palaukite, tu juodą knygelį išsitrauksiu. Tušiais lapais. Nereikščiau prieš mane vaidin, karaliaus, žinok. Atvirai gali pasakyti. Tokių, kad, žinai, jau teigal mezgasi kažkas, iš tikrųjų. Keliota. Ane? Mhm. Sunku veltis naujus santykius? Kas sunkiausia? Dabar jau dabar nebūtų sunku, bet kaip ir kalbėjom, buvo sunkiausia pasitikėti. Žinai, kad ir kaip bebūtų, atrodo, kai tu išsiskiri, aš niekada neturėjau pasitikėjimo problemų. Ir, savimi ar kitai žmonėm? Kitai žmonėm. Net kitai žmonėm. Partnerė. Ir niekada nebuvo tokių dalykų, kad, žinai, ten Jėva neik tenai, arba Jėva nesusitik su tuo, ten sako, atvažiuoja ten draugas iš Londono, nusitik, okei. Ta prasme, buvo 110% pasitikėjimas, lygiai toks pat pasitikėjimas buvo iš jos pusės. Ir kažkaip tai tas faktas, kad tu, kai išsiskiri, žinai, toksai atrodo, kad tu viską darai, žinai, tipo, pasitikėjai, čia bam išsiskiriai, ir tada toksai, tada prisiklausai dar istorijų, kurias kabino man, viso to laikotarpio metu, žinai, ten jinai čia dėl to išsiskyrė, čia dėl to išsiskyrė. Žmonės bando primesti istorijas, nors patys nežino, kaip buvo iš tikrųjų. Ir tada tu girdi daug visokių variantų. Ir pats aš nežinau, kaip yra iš tikrųjų. Ane? Ir tas ir pasitikėjimas tada, žinai, toksai, o palako, jeigu tai buvo iš tikrųjų. Ir tada aš jau pradėjau, žinai, bijot. O bijot pradėjau... Įtarėjai viską žiūrėtų? Įtarėjau žiūrėt, žinai, pradėjau tikrinti, nepasitikėti, ten, žinai, mėnesį bendrauja, bet vis tiek, kai ten sakydavo, oi, mes tai, žinok, 2 savaitės pabendravom, aš jau pasipiršau 3 savaitę. Kur tau, aš ten po mėnesio ten, ar namo kviestis iš viso, čia verta, žinai. Visas geras anekdotas, žinai tą, kur susipažįsta bare, tipo, žinai, pasikvečia namo, pasimyli, žiūri, geras seksas, žinai. Ir jis sako, nori dar? Ne, tokia, noriu. Gerai, dabar aš pasinausiu, o tu laikykis už mano penę ir nepaleisi. Tik nepaleisi. Jeigu paleisi, nieko nesigaus. Nu ir jis, žinai, šyriai laikosi, tokia, žinai, jis pies, nusnaudžia 5 minutės ir dar geriau pasimylė, žinai. Nu kaip, labai gerai susivėlus tokia visa. Dar norėčiau, dar noriu, tai turi dar 5 minutės pamėgo tada. Nu gerai, bet ką reikia sakyti, laikykis, gink dievę nepaleisi. Jeigu paleisi, sako, sako, žinok, viskas, nesigaus nieko. Nu ir jis laiko, žinai, žiūri akis jam, kol jisai nusnaus, žinai, jis pamiega dar 5 minutės, dar kartą gerai pasimylė. Jis patenkėdavo, sako, o kame čia paslaptis su to palaikymu? A ne, paslapties jokios nėra. Tu esi nepažįstu, žinai, sakau, kad kol aš miegu, kad batus nepoktum. Tai ir šia toks pat niuansas, žinai, gal reikia tau atrast kažką variančiukų, parsivedė, jeigu hatą, nu, tai jau saki, kad laikytųsi. Nu, dabar išgirdęs anekdotą, žinosi būna. Senas baris. Nu, žinai, iš kur tas anekdotas atsirado, tai nepasakosiu. Iš patirties. Draugai pasakojo. Draugai, aišku. Ar tiesa, kad praėjusią vasarą nukentėjai finansiškai nuo moters, su kuria susipažinai per Tinderį? Papasakau truputėlį šitą istoriją. Nu jo, ten buvo įdomus įvykis. Ane, kas ten buvo? Užsiregistravau Tinderį. Okei. Okay. Bet aš norėjau klausti, per kur ieško panų dabar vyrai išsiskyrę. Aš tau pasakysiu, kas įdomiausia, kad aš supratau, kad aš labai jaunai atrodau. Palyginus, ane? Nes aš netyčia Tinderį nurodžiau, kad man 28 metai. Netyčia. Nu, bet čia, realiai, žinai, nu, tipo, aš... Jau čia mum nekvaršim dabar. Ir klausyk, niekam nekylo klausimų. Ane? Galvoju, viskas normaliai. Iš tikrųjų 28. Prašau. Prašau. Kažkaip vyresnis atrodo. Nu. Ne, žinok, 28. Ne, tikrai žinok, 28. Nu, tai ką tam Tinderį? Tai
Ten buvo šiaip jokinga istorija, nes tuomet kažkaip trumpam laiko atsisiunčiau tą Tinderį. Ne, tai jo, tik grinai, dėl smalsumo. Ne dėl smalsumo, nepasakim, čia pasakau. Buvo taip, kad ten, kaip, aš net nepamenu, žinok, aš jau net nepamenu tos istorijos. Nu, nemeluo. Nuėjau Vingio parke, vaikščiau. Atskūtų tave ant šaibų ir neatsimeni, nu. Susitikom ir žodžiu, antras susitikimas, susitikom netyčia. Jinai man sako, kad po to rašo žinutę, kad padėk, čia reikia kažkaip tai pervest pinigus, kažką tokio. Ir tuo metu pas mane namie, aš tuo metu sergu, sakau, kad negaliu susitikti ir jinai man sako, padėk tada. Tai tada padėk, nes nu, čia reikia, žinai, pagalbos, čia kažką pinigus pervest. Ir tada pas mane sėdi mano draugė, kartu su manim dirbo ir jinai sako, o tai ką ten, aš sakau, kažkoks prašymas pervest pinigus, sakau, kaip Tinderis Vinder, žinai, tipo, sakau, bet, blembo, negi. Nu, o tiek paprašė? 7 eurų. Aš sakau, davai po prikolų, pervesim, pažiūrėsim. Ir pervedu. Žinai, kai žmogus yra antiek išradingas rašyti atmazus, nu, kad ten ta prasme, ir mamai vėžys, ir ten kas tik nebuvo, ten visokių pasiteisimų, kodėl pinigų gražinti negali. Ir po to, kai aš apie tą paskelbiau, pasirodo, kiek jinai žmonių apgavos. Ta prasme, ten tūkstančiai. Jinai bet tu gyvai buvai susitikęs? Gyvai buvau susitikęs. Ir vis tiek tokį dar dalyką, ne? Nu. Kosmuselis. Bet aš jau galvoju, jeigu jinai tiek daug žmonių apgavos, kaip jinai ramiai vaikšto po tas Vilniaus gatves? Nu, bet būna tokių tai žmonių. Man... Čia, žinai, kaip būna kaip kleptomanas. Nu, tiesiog psichinis reikalas, žinai. Mm. Žinai, jinai... Sudrėksta gal nuo to žmogus. Galbūt jinai susijaudina. Jie vyrų nereikia, jie reikia tik tai vieną. Kad pervest. Tik, kad reura, bet kad pervest. Tik pervest, žinai, pasitenkimą jaučia nuo pervedimo. Diena klausia tavęs, kokios moteris tave traukia? Visiškai savarankiškos, nepriklausomos ir žinančios, ko nori, ar tos, kurios tik dar pažindinasi su gyvenimu ir yra lengvai lipdomos. Pastarosiuose santykiuose su žmona būtent pasirinkai antrą variantą, kaip būtų dabar. Iš tikrųjų, neturiu aš tokio, žinai, susidaręs profilio. Ko aš ieškau, bet turbūt... Žiūrėk, čia labiau, žiūrėk, kaip klausia, ne tai, kad ko tu ieškai... Ar susiformavusi, ar ta, kur... Ar ta, kur tu norėtum dar paformuoti? Nenorėčiau lipdyti. Aš norėčiau žmogaus, su kuriuo galėčiau lygiavertiškai pabendraut, gilesnėm temam, žmogus, kuris turėtų savo kažkokį tai kelią, kuris žinotų, ko pats nori, ane? Tai reiškia, kad turėtų kažkokią veiklą gal, kažkokius tikslus, svajonės, ir kad mes galėtume vienas kitą papildyti. Kas būtent yra labai svarbu, bet kokiuose santykiuose. Ar tai yra pora, ar tai yra netgi geriausi draugai. Ar buvo kažkada tokia situacija, kad, pavyzdžiui, nu, tu, tarkim, per greitai baigi, arba kažkas skundžiasi, kad per trumpai? Nebuvo, nes aš treniruoju savo seksualinę jėgą su šituo masturbatorium ir dėl to galiu mėgautis malonumų pasauliu daug ilgiau. Viskas yra fantazijos.lt. Reikia? Nenustok žaisti fantazijos LT. Kur dovana? Dovanų, o. Nuo fantazijų, para pa, pam, pam, pam. Ar turi sekso žaisliukų? Neturi. Jokių ten tų flashlightų, masturbatorių, kažkokių tai lėjukų, ten botagų, BDSM, ten kažkokių tai nieko. Viską išvardinai, ko neturiu. Ai, tai reiškia, analinį kamštį turi. Gerai, tai to nedovanosim. Bet kad dau dovaną, fantazijos.lt klausia. Ką manai, kokios tavo savybės labiausiai traukia moteris? Tai čia reiktų moterų paklausti, kurios traukia. Ką tu, gerai, vadini savo eigeimu tada? Nu, tipo, žinai, ant ko tu statai kortą? Aš manau, bet aš nežinau. Spėjai. Aš galiu pasakyti, kad tikrai, kai aš buvau jaunas, aš supratau vieną labai svarbų dalyką, kad svarbiausia yra gerai pakabintas liežuvis. Mhm. Kurioje vietoje? Nu, va čia jau kurioje vietoje, žinai, tai visose vietose, manau, kad ir tai svarbu, bet
Aš, kai buvau jaunas, aš tikrai buvau labai nesportiškas. Tikrai aš neturėjau ten pinigų, verslo ar geros išvaizdos. Žinai, aš buvau tos botanikas su akinukais, 5-7 kilogramų. Ir tai mane trukdė turėti gražių panų ir, ir draugiausio gražiom panom. Nes aš tiesiog labai anksti supratau, kad panom reikia kitko. Reikia, žinai, faktas, kad medaus anonsuo, prisižiūrėtum, bet nu taip, ne tai, kad nemelo. Bet būt nuoširdžiam, kas yra svarbu, žinai, yra suteikti pasitikėjimą, saugumą ir gal tai? Gražiai pasakėjai. Tai tą tu ir sugebi. Paliežuvaut. Paliežuvaut. Artūrai, tau dovanų. Tai yra... Davai, tai darom ir pažiūrim. Bet jeigu aš neklystu, tai čia yra toksai vyriškas, kaip čia taip, pastiprinantis vyrišką tavo aisybę kvapas. Kvapalas, tiksliau, kvapalai. Tai feromonai. Nu, toksai jo. Kad, kaip sakant, vienišos naktis tau kuo greičiau patrumpėtų, štai. Krūtai. Kvapalai, kurie yra ne tik geri skanus ir kvapnus, bet... Ačiū. Kur moteris, kaip paskui tave, kaip sakai, kaip pas šleifais eis. Pamandy. Pažodžiu. Parodik, man. Seniukai, dar po to... Aš žiūrėsit, aš nesik. Nu, gerai kvepia. Nu, neblogai. Pustačiai Rolexas. Nu, matai, uždirbė. Bet ne naujas, matau. Nu, tai jam 9 metai. O, sakau. Ne, 8 metai. Jau 8 metus nešiojo. Maladies. Šunos. Gerai investicija. Labai gerai investicija. Gerai investicija. Ponės ir ponai, šiandien mūsų svečiuose buvo vienintelis gražus, sportiškas, vienišas, bet ne vienas kietas, protingas, verslininkas, sportininkas, motivuotas atletas Artur Svan Lebedenko. Taip. Aplodismentai jam. Ačiū tau, ačiū už tavo atvirumą. Šaunuolis. Ačiū. Fainas interviu. Malonu buvo. Dėkui. BetSafe kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai.